Tai LKL Akademija iš tikrųjų yra neįlinis projektas, leidžiantis iš labai arti susipažinti su krepšiniu, krepšinio veikla, ką daro sporto vadyba, kaip vyksta sporto vadyba būtent čia. Būtent ši vieta padeda atsiskleisti visom stipriosom ir galbūt tom savybėm, apie kurias net negalvoji, kad turėjai. Ir priverčia iššokti iš komforto zonos, išbandyti save srityse ir tokiose, kur net nebūtum pasvajojęs. Neišdildoma patirtis, kuri tikrai liks visam gyvenimui ir prisiminimai, kuriuos pasakoju šiandien, rytoj, poryt ir visą likusį savo gyvenimą. Išmokau daug komunikacijos subtilybių, susipažinau su daugybė naujų žmonių, užmezgiau naujas pažintis. Manau, visiems buvo vienodai svarbu tapti to dalimi ir aš manau, kad visi rodėme, jog esame verti šios vietos, o aš pati tiesiog didžiuojuosi, galėjusi prisidėti prie Lietuvos krepšinio lygos veiklos ir tiesiog būti to dalimi. Didžiuojuosi šeštąją LKL Akademijos laidą, nes jie įveikė visiems neįprastą šį sezoną, tai privertė ieškoti naujų kūrybinių sprendimų. LKL Akademijos projektas ugdo būsimus sporto vadybos, rinkodaros, komunikacijos ar kitus sričių būsimus lyderius. Kviečiu jau šią vasarą pildyti naujosios LKL Akademijos laidos anketą ir būtinai išnaudoti savo šansą prisidėti prie krepšinio bendruomenės tobulinimo. Jeigu kas nors manęs paklaustų, ar verta, tai net neleisčiau suabejoti. LKL Akademija!